Gerai. Nu, o tai kiek tų metų? 11, sakiau. Seniai Minecraft'ą žaidė? Jo. Kiek metų? Tai 11. Minecraft'ą kiek metų žaidė? Ai, Minecraft'ą tai 2. Viską moki daryti? Nu, beveik. O mergą turi? Ne, neturiu. O turėjai? Ne, neturėjau. Nu, blogai. Simpatiją turiu. Jį tau patinka? Tai jo. O jį tai žino? Ne, ne, nežino. Tai kokia čia simpatija tada? Na, tai nesakau. Prasidėjo žaidimas ar kiek ten sekundžių liko? 30. Karočiui, prasidėjo žaidimas jau. Koks tavo nikas? Dovis ten kažkoks? Frank Rikė. Va, parašiau. Į čatą parašiau. Ai, matau. Gerai. Betimo būsim, ar kaip? Nu, nežinau kaip tu nori. O tai kaip tu nori? Galim su timu. Nu, galim. Ką dar gerą papasakosi? Nežinau. Šiaip labai daug žaidžiu šitam serijui, tai labai patinka. Patinka tai netas? Jo. Senai čia žaidė? Nu, jau kokius 6 mėnesius. Nori, aš tau galiu privilegiją duoti, kad toks senas žaidėjas esi. Nu, gerai, gerai. O tu mirėjai, ne? Jo, miriau ką tik. Na, aš mačiau, kad kaip tu mirėjai. Blogai. Jo. Laimingas davai, bus? Davai, laimingi. Ką? Laimingas bus, jeigu privilegiją duosi. Aišku. O kokią nori? Nežinau, gal admin? Nu. Tai duosi. Tai po video, ne? Duosi tau. Nu, jo. Gerai. O tai pasubinęs mane esi? Jo, aišku, pasubinęs. Senai? Taigi, ką? Senai pasubinęs. Nu, šiaip tais nežinau, bet normaliai jau tikrai gal subas. Žiūri mano video? Jo. Labai patinka. Nu, patinka, aišku. Man irgi. Faina, ne? Jo. Nu va, aš tai laimėsiu, man rado žaidimą. Čia easy tau čia. Nu jo. Kai tu profas esi. Profas? Profas Kevarso? Jo. Jo, man irgi tai visi sako. Davai, susisakysiu, reikia kažką, kad aš laimėsiu, aš tikiu. Davai, laimėk! Davai. Davai, jami. Davai, atsargi. Aš miriau? Jo. Jis mane iš vieno hito nukliso? Jo. Nu nepaėjo, karočiui. Einam dar kartą, pradedam dar kartą, ne? Da. Ne. Nu, gal dabar laimėsiu? Na jo. Dabar čia geresnė, ne? Čia susitimai. Jo. Taip, labai gerai. Aš tai padarės, taip visiems. Faina? Kur? Nu, serverį lošti. Gerai. Jo. Kurioj tu vietoj? Dabar tu eisi, meda. Susigau lošį? Ką? Susigau žaidė? Jo, žaidžiu. Nes pasakyti paeisim į mydą, tai iš karto. Koks rankas? Ką tik pradėjau, Silveris. Silver 4. Tai botus? Šitas hakeris yra, man atrodo. Nu. Poka. Pagnisai? Ne. O kur jis pabėgo? Ten, ne. Aino. Aš jį numėčiau. Fuck, numėčiau. Aš miriau. Nustumė. Yes. Ai, dar vienas liko. Aš galvau, ką laimėjau. Nu, davai. Aš tikiu tada. Parodyk savo skylus. O, laimėjau. Einam dar kartą. Nu. Bus čia stasa, geri. Jo. Taip, biškį įdomiau, nelaštai.
Jo, įdomu. Kokie dar tau YouTuberiai patinka? MC Vitūnė, na jisai to beveik toks geras yra. Kas dar geras? Vėjavaikis ir taip toliau. O iš tokių tipo mažesnių, kurie ten tuo 3 tūkstančius turi, 4, 5. Žinai kažką? Tai. Tai tu gal, Ką dar? aš daugiau nežinau tokių mažų. Nu tai yra. Grand Marcelijus Vienė. Nu jo, grandas irgi geras yra. Patinka Grandas? Jo, grandas, nu man įdomu jo video Čia yra. toks malalietis, ne? Nu jo, man jis. Jo, ką dar, žinai, ten tarkim, Powerį, žinai? Ne, nežinau. Enoksą. Ai, anoksą jo žinau. Patinka? Jo. Irgi malalietis. Nu, visi man maladėt, kuriuos aš savo įsigenu. O tai pasubinės esi, tarkim, ten visos? Jo, aš tos, kuriuos pažįstu, žiūriu, tai aš visus pasodinsiu. Maladės. Tik čia. Ne. Su kom dar norėtum video sukurti? Su tunė. Kom dar? Ir dar su grandu. Tas maladės, ne? Jo. Ar jisai čia žaidžia? Jo, žaidžia. Jis tau fanas. Fanas? Jo, visada sakė. Nežinai? Ne, nežinau. Nu blemba, na kodėl jisai bėga? Ypatingai bėgai. O, ne. Aš tave namečiu. Na. Aš netyčia. Tai nieko. Tu kažkaip čia taip. Išlindai netikėtai. Jisai čia yra, čia jisai kažkur. Aš matau, matau, matau. Tai laisvai, čia tai laisvai paimsiu. Jo, laisvai. Antizi. Tai aišku, easy. Tikėsi į mane? Aišku. Aš kai pažaisiu, tu sakysi, ne, kad aš laimėsiu. Aišku, sakysiu. Tu laimėsi, tu laimėsi, paimsi kaip į nubą, paimsi kaip į nubą, kai vaiką, paimsi jį kaip nubą, nubą, nubą. Davai, jame, easy tau čia yra, easy tau čia yra, easy tau čia yra, jame. Ai, davai, tai nubą, yra, davai, jame, maladiet, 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 maladiet. Geras, nebuvo? Nu, žiūri, geras. Nu gerai tada, palabiški. Gerai tada, jeigu jums patiko video, laikinam, subscribinam, prenumeruojam, ane, ką tu gerą pasakysi dar? Ateikit į mūsų kabinetą, būsim draugai. Jo. Gerai Jo. tada, ate. Ate.